pavojaus signalas iš Santaros klinikų. Ligoninė pirmoji šalyje paskelbė, per kelias dienas pritrūks lovų COVID-19 užsikrėtusiems pacientams. Šiandien dienai galima sakyti kritišką situaciją su pacientais, nes mūsų jau viršė 70%, pasiekėme 80% lovų užimtumų. L korpuse infekciniam skyriuje dedikuotų liko 5 lovos, tai praktiškai šiandieną tikrai užimsime. Santaros klinikos prašo kitų ligoninių pagalbos, kad užpildžius jų lovas koronavirusu užsikrėtusius pacientus priimtų kitos ligoninės. Didžiausios viltis dedamos į Vilniaus miesto klinikinę ligoninę. Šis sako, tuomet tektų mažinti gydymo paslaugų kitiems pacientams. Esam tokiai situacijai, turėsim atsisakyti dalies paslaugų. Tai galiu pasakyti, kad planinių hospitalizacijų. Tai yra ir dienos chirurgijos dalies paslaugų ir planinių terapinių paslaugų tikrai reikės atsisakyti. Tikrai nepilnai, bet dalies tikrai reikės atsisakyti. Santaros klinikos pagalbos prašo ir rajonų ligoninių, pavyzdžiui, Ukmergės. Manau, kad nėra gera, kad tuos covidinius ligoninius išmėtyt po visas rajono, regiono ligoninės po nedaug ir vos net išplatinti tą visą virusą. Aš manau, kaip tik turėtų koncentruoti keliose vietose, vis tiek pagrindinėse. Sveikatos apsaugos ministras ligoninės perspėja atsakomybės nevengti. Tie atsikalbinėjimai yra, na, švelniai tariant, keisti, o jeigu rimtai kalbant, tai aš manau, kad tai yra tiesiog bandymas išvengti covidinių ligonių užsiguldymo, norint išlikti vadinamą švarę ligoninę. Tai ilgai taip išlikti nepavyks ir jeigu ligoninių skaičius augs, tai bus neišvengiama būtinybė ir teks ten guldytis pacientus. Ligoninėse senkant vietų koronaviruso pacientams gydyti, mokslininkai Lietuvai piešia liūdnas prognozes. Pagal dabartinį viruso plitimą šaliai gresia Čekijos scenarijus. Prognozės tikrai yra nepalankios, nes paskutinių savaičių didėjimas COVID atveju rodo tikrai dramatišką situaciją, kad mes praktiškai artėjame prie Čekijos scenarijaus. Tai yra vidutiniškai per dieną maždaug po 6 ir daugiau procentų auga susirgimų dažnis, jeigu žiūrime slenkantį vidurkį. Ir Čekijoje tuo metu yra apie 7% ir mes matom, kokia ten vyksta suirutė. Čekijos scenarijus yra, kai koronaviruso atvejai pradeda labai staigiai aukti ir tai prasidėjo rudenį, iš karto po vasaros. Žmonės grįžo iš atostogų, iš užsienio šalių atsipalaidavę. Iš valdžios taip pat buvo didžiulis atsipalaidavimas, tiesiog ramino žmonės, greičiausiai klaidingai, kad viskas, kas blogiausiai jau yra praeityje, pavasarį išplaukėme labai lengvai. Na, o rudenį turim, ką turim. Rekordas berods buvo 12 tūkstančių atvejų. Čekijoje gyvenantis lietuvis pasakoja, kad žmonės ir verslas karantino ėmė laikytis anksčiau, nei jį paskelbė valdžia. Dauguma biurų pradėjo dirbti nuotoliniu būdu dar prieš įvedant karantiną. Gal šiek tiek juokinga, tačiau Prahoj bent jau dabar yra didžiulis trūkumas biuro kėdžių, stalų, kompiuterinės įrangos, pavyzdžiui, IKEA sako, kad kėdžių turės tik tai gruodį. Mokslininkai skaičiuoja, kad jei Lietuvoje situacijos nepavyks suvaldyti, jau po Vilnių reikės gražinti karantino priemonės. Reporterė Nerija Kaulakienė, Vilnius.